Treneri, tikrai skaudus pralaimėjimas, atrodytų komanda tikrai šono buvo verta lygių, bet šį kartą pasiekti nepavyko. Tad ir jūsų įspūdžiai apie šios dienos mačą. Tikrai prisidėsiu, kad verti daugiau. Tai visų pirma, manau, padėka komandai už tą visą charakterį, kurį demonstravo ir pabaigoje, ir visą antrą kėlinį, bet aišku, ypač pabaigoje. Parodė, manau, per visą antrą kėlinį, kokie galim būti stiprus. Tai toje vietoje tam tikrai irgi pozityvo noras pasimti vėl. Dar sezonas ilgas, daug rungtynių, manau, mes turim kažką iš to pasimti, nors nepavyko pasimti to, ko atvažiavom. Tai vat, kol kas tiek. Treneri, vėlgi ketvirtas mačas iš eilės ir per pirmas 15 minučių praleistas įvartis, situacijos vėl tokios skirtingos, bet bent jau pirmam kėlinį krito į akis tai, kad gavęs kamuolį, na, varžovų žaidėjas, ar ten būtų Sarpongas ar kažkuris kitas, paprasčiausiai turėdavo per daug laisvės. Kaip galėtumėt galbūt tą paaiškinti? Įvartis visiškai krito ne iš laisvės, tai buvo klaida tranzicijų gynyba, tai viena dalis, bet galbūt tai irgi pirmą kėlinį apibendrinus, šiek tiek vis tiek pradžia buvo rungtynių, dar ir vėjas buvo stiprus prieš mumis, tai tas labai stipriai galvoja rungtynių pradžioje prisidėjo ir prie to praleisto įvarčio ir šiaip reikėjo laiko tą visą ritmą pajausti, kaip žais, kaip prieš tą vėją, prieš važovus, tai gal, sakykime, labiau nežinau. Nu, dar manau, susidėlios mintis, kaip kas tam įvyko, bet nu, tiesiog dar viena klaida.